Padidėjęs skrandžio rūgštingumas yra labai nemalonus, nemažai žmonių kankinantis negalavimas. Dažniausiai tokiais simptomais žmonės ir skundėsi, kad na, kažkoks sunkumo, pilnumo jausmas, nevirškinimo jausmas, jausmas, kad maistas stovi, gali būti pilvo pūtimas, gali būti rėmuo, na, jo, sutrikęs tuštinimasis, na, ar vidurių užkietėjimas ar viduriavimas. Taip vadinama rėmens ėdimą dažniausiai išprovokuoja nereguliari ir netinkama mityba, stresas, bet jis gali būti ir rimtų ligų požymis. Raimondas Jackus labai išsamei išanalizavo savo organizmo bėdas. Na, nesuklysiu pakartojęs seną liaudės patarlę, kad visos lygos nuo nervo. Šiuolaikinė medicina tam pritarė, tik jinai teigia, kad apie 70%. Nes ypatingai veikia stresais ir jeigu man kyla daug problemų, aš visada galvoju, kaip savo padėti. Tai maždaug kaip angliškas yra tarptautinis posakis, save our souls, gelbėkit mūsų sielas, tai yra SOS. Žiūriu, skaitau, nagrinėju ir kas svarbiausia, kad tos problemas nuo nervų, kai ten gaunasi pora adrenalinų rūšių, kur neigiamai veikia kraujagyslės, jos pasirodo daugiausiai duoda į skrandį. Ir nebijau pasakyti, kad kas sulaukia 50-60 metų, tegu metai į mane akmenį, jeigu neturi skrandžio problemų arba niekada neturėjo. Na, gal koks nors Nepalo indusas ar Indijos jogas, bet tikiuos, kad jie manęs negirdi ir neturi šalia akmenų ir nežino, kur gyvenu. Tai viena iš tokių bėdų tai yra refluksas, tai yra rėmens, kaip sako liaudis, ėdimas. Rūgšties kilimas. Šiaip refliuksas vargina įvairaus amžiaus žmonės, tiek jaunus, tiek vyresnius ir net mažus vaikus. Liga, kuri jau prasideda, taip sakyti, mokykliniam amžiui ir ypač paauglystėje prasideda, na, dažnėja, tai yra gastroezofaginio refliukso liga. Tai yra, kada žmogus jaučia rėmenį, atsirūgimus rūgštim, kada pilvas skauda viršutinėje pilvo dalyje. Tai būtent šitos ligos daugėja tikrai ir Lietuvoje, ir vakarų šalyse. Na, mūsų ligoninė, vaikų ligoninėje, Santariškėse, aš daug metų mes darome tyrimus, sakykim, stebėme didėjimą ar mažėjimą tos ligos. Tai aš galiu, na, kaip pavyzdį pateikti, tai jeigu mes 92-3 metais turėdavom iki 10 atvejų per metus, tai mes dabar turim 400 atvejų per metus su stemplės žaizdomis, o tai netiesiogiai rodo, kad tai yra tikrai gastroezofaginė refliukso liga. Taigi, kaip matot, didėjimas yra, na, milžiniškas. Refliuksas išprovokuoja daug dalykų. Iš kur? Iš kur tai? Ir priejau tokią mintį, kad kai kūdikiai pavalgo pieno, juos visada reikia panešiot, kad jie atpiltų. Arba atsiraugėt. Nes jos krandukas, kuriame yra tokia, toks raumo kaip sfinkseris viršutiniai daly, kuris uždaro stemplę, yra dar nesusiformavęs iki galo ir jisai, nu, ne visada suveikia. Man, pavyzdžiui, jau kai sulaukusim 60 metų, tas raumo atviršiai, jis pradėjo nebebūti labai efektyvus. Tai maždaug kaip kambario durys. Juk žiūrėk, kol durys varstosi, viskas gerai. O jeigu jos tik tai pradeda klibėti, neužsidaro iki galo, tai viskas ir eina atgal. Tai skrandžio turinį kelia į viršų, už tai degina stemplė, tas rėmuo vadinamas rūgštingumas, na, žodžiu. Bet kai tai įsigilini, tai supranti vėlgi, kad pagrinde tai yra mūsų mityba. Neteisingai maitinantis susilpnėja stemplės apačioje esantis vožtuvėlis. Todėl skrandžio rūgštis ima kilti aukštyn. Padidėjęs skrandžio rūgštingumas gali atsirasti ir dėl įvairių ligų – cukrinio diabeto, antsvario, skrandžio opos. Šios ligos taip pat išsivysto dažniausiai dėl nesubalansuotos mitybos. Dažnai patariamas stresas taip pat gali būti padidėjusio skrandžio rūgštingumo priežastis. Negalima valgyti bet ko, ypatingai riebaus maisto.
Nors mano svajonė po šiai dienai, turbūt kaip kiekvieno mūsų pirmoji meilė, nepamirštama visam gyvenimui, tai yra riebus mamos cepelinai. Su spirgiukais, grietinė ir dar apsemti taukais. Na, iškyla jie man kartais prieš akis. Na, iškyla ir aš negaliu kartais sustoti. Bet tai tam yra labai, labai gerų priemonių. Labai gerų priemonių, kas tai gali padėti, kas tai gali išgelbėti. Bet geriau to nedaryti, kad jų nereikėtų. Tai yra valgyti laiku. Svarbiausia, norint išvengti reflukso, įsitikino pagal save, valgyti ne vėliau kaip 7 valandą, nes refliuksas daugiausia bent man pasireiškia gulint. O tarkime, pavalgai kažką tai, nu ir saikingai gal, lyg tai. Gal visai ne tai, ko reikėtų, bet na, nedaug. Nuo stalo į lovą, žiūri televizorių ir kyla. Svarbiausia pajudėti, pasivaikščioti. Rūgštingumai mažinti ar palengvinti gastroezofaginio refliukso simptomus tokius kaip rėmuo ir skrandžio skausmas ir taip apsaugoti savo skrandžio gleivinę galima vartojant preparatus, kurių sudėtyje yra natrio alginato, algininės rūgšties, natrio hidrokarbonato ir kalcio karbonato. Ką daryti? O daryti yra labai paprasta išeitis, kurią aš irgi atradau visai netyčia. Vien dėl preparato pavadinimo. Tai Ranigast SOS. Tai vėlgi gelbėkit mūsų sielas. Tai reiškia, tvarkykit mąstymą, kad nerytumėm kaip kiaulės atsiprašant, nelaiku ir bet kas papuola. Ir tada problemų neturėsit. O čia, jeigu iškyla problemas, vat yra labai puikus preparatas Ranigast SOS. Tai yra SOS. Medicinos priemonė Ranigast SOS yra skirta gastroezofaginio refliukso simptomų, rėmens ir skrandžio skausmo malšinimui. Ranigast SOS sudėtyje yra skirtingų skrandžio aplinkoje sinergetiškai veikiančių medžiagų derinys. Ypatinga sudėtis, kurio yra natrio alginato, algininės rūgšties, natrio hidrokarbonato, kalcio karbonato, užtikrina greitą poveikį. Alginatai yra ypatingi iš tam tikrų rūšių dumblių išskirti polisacharidai. Unikalios sudėties dėka Ranigast poveikis yra dvigubas ir greitas. Ranigast SOS mažina rūgštingumą, padeda išvengti deginimo pojūčio už krūtinkaulio, skrandžio skausmo ir dispepsijos, apsaugo skrandžio stemplės gleivinę. Vis tik tai tas pavadinimas yra teisingas. Pradėk nuo mąstysenos, gelbėk savo sielą, laiku judėk ir laiku maitinkis. Na, kaip kartais būna gyvenu? Veselė, gimtadienis, vaikų šventės, anūkai gimsta. Na, susirenki prie stalo, nu, toks skanus tas močiutės kumpis padarytas arba rūkyt lašinukų gabaliuką. Na, žinoma, paragauji. Bet tada iš karto sukyla baimė. O kas bus, jeigu man pradės rėmo greušti, jeigu pakils rūgštingumas? Iš karto baimė, kuri vėlgi gimdo skrandžio štai tuos refleksus, kurie tave apima. Bet jeigu aš turiu kišenėje visada šį preparatą, aš esu ramus. Raimundas dabar visada su savimi turi Ranigast SOS. Tokiu būdu jis saugo save nuo stresinių situacijų. Ranigast SOS tinka naudoti ir kaip papildomą priemonę sergant gastritu ir opa. Galima naudoti neštumo ir žindimo metu prieš tai pasitarus su gydytoju. Skirtas naudoti suaugusiems ir vaikams nuo 6 metų amžiaus. Ranigast SOS yra nereceptinė priemonė mūsų sergančiam skrandžiui. Ir kas svarbiausia, kad išgėrus tabletę Ranigast SOS, nereikia nei vandenį užgerti, nieko. Skonis yra malonus. O ten jo viduje jisai dirba kaip arkliukas, aš nežinau, kaip ten ta tabletė dirba, kad taip viską nuima, nu, pasaka.